žaidėjams, mūsų fanam su pergale. Prieš rungtynės buvo šiek tiek neramu, kaip mums susiklostė šitos rungtynės, nes su Lietkabeliu visą laiką žaidėm, visas sezonė sunkiai labai, taip kad džiugiu, kad iškovojom pergalę, kad vaikinai irgi, kurie mažiau žaidė, tikrai parodė, kad jie čia verti yra ir rimtai žiūri tas rungtynės, nes dar turim ką įrodyti ir Lietuvoje reikia darbą padaryti, taip kad tikrai smagu ir manau energija, intensyvumas trečiam kėliny leidome mes 11 taškų, tas leido iškovoti pergalę. Treneri, prieš mažiau nei 48 valandas čia šitoje arenai tokia buvo nusivylimo, apmaudo, ta banga, nepraėjo nei 48 valandas ir taip tvarkingai atlikot savo darbą visą komandą. Kaip pavyko tą komandą prikelti, pakelti jos moralę ir užmotyvuoti? Nieko tikrai nedarėm. Nieko nedarėm, tikrai supranta, žaidėjai supranta, kurie mažiau žaidė, suprato, kad jų čia šansas ir ne šansas, ir dėl to čia ir yra. Taip kad tikrai kažko specialiai nieko nedarėm, čia grinai žaidėjai profesionalumas ir susikaupimas ir manau, kad jie mėgaujasi taip žaisdami ir tikrai norim taip visą laiką žaisti, nesvarbu kokia situacija ir kas yra. Turim kiekvieną dieną mūsų čia darbas, iškeltą galvą eiti ir padaryti savo darbą kaip įmanoma geriau. Buvo nerimo, nes prieš Lietkabelį visą sezoną tai būdavo sudėtingiau, o buvo nerimo būtent dėl to nusiteikimo. Taip, žinoma buvo, nežinom, kad ir vakar laisvą dieną turėjom, tai praktiškai vėl smarkiai nesiruošėm kaip žaidėjai. Pradžioje ir matėsi, kad ir klaidos tokios to, kad žaidiminio ritmo gal šiek tiek trūko, bet vis tiek, kad gynyboje stengiamės, darėm ko mažiau, kad važiuom būtų viskas ko sunkiau, apsunkinom ir manau, kad Tikrai, kaip sakėt, kad tvarkingai sužaidėm ir smagu, kad už vaikinus ypač, kurie mažiau žaidė, kad pasirodė. Buvo paskelbta ta džiugi žinia be Maudalo, kad lieka komandoje. Penktadienį Šaras kalbėjo, kad kuo geriau sekasi sezonas, tuo daugiau iš tavęs atima žaidėjų po sezono. Jums kaip naujam treneriui, pamažu žvelgianti tos ateities iššūkius, kokios svarbos yra tas tęstinumas, lieka Dastinas, lieka Maudo, kokios svarbos tas tęstinumas yra sudėties? Aš visą laiką, kiek būdavom iš patirties, galiu pasakyti, kuo daugiau žaidėjų lieka, kuo daugiau jie žino, ko mes norime, mes žinom, ką jie gali, tai tuo yra lengviau treneriui. Taip, kad tikrai žinom, kad ir pasikeis komanda, nebus ta pati, vienų neišlaikysim, kitų gal kiti išeis, ar dar kažkas bus pasikeitimų, bet kad kuo daugiau turės žaidėjų šio sezono, tikrai norėčiau visus turėti, bet turbūt to nepavyks ir kažkiek keisim, kažkiek bandysim kitaip žaisti, bet tikrai smagu, kad jisai lieka ir žinom, ką jisai gali, jisai žino mumis ir tikrai džiaugiamės. Kalbant iš patirties, tos žaidėjus, kurie pratęsė kontraktus ir jau yra užsitikrinę ir kitam sezonui savo ateitį, čia lengviau jos motyvuoti toms vietinėms kovoms? Vėlgi, aš manau, čia nuo žmogaus priklauso, tu vis tiek tu dirbi darbą, kurį myli, kurį gerbi, jeigu tu pats save gerbi, tai čia net ir motivacijos nereikia, vis tiek žinau, kad dar nesibaigė sezonas, mes turim viską padaryti iki galo, taip kad dėl to mes to žaidėjus ir pasirašom, kad galvojam, kad jie tokie yra, kad jie nebus, kad pasirašiau ir dabar jau kojos sėdžiu, taip kad net man klausimas atrodo, kad jeigu taip galvojam, tai reiškia, ne apie to žmonės šnekam. Pabaigai negaliu nepaklausti, kaip įvertintumėt sūnaus nuotrauką jūsų atkartotą. Tai davė žodį, tai reikia išpildyti, reikia atsakyti už savo žodžius. Ir kitas dalykas, manau, kad tik tai būtų tokios progos, kad tokias nuotraukos daryti. Tai ir aš ir jisai dar kartą pasidarysim. Kad kuo daugiau tokių progų būtų.